Sveiki visi leidžiantys šią popietę su LRT televizija. Kelios temos, ką visai netrukus įsamiau nagrinėsime šiandien laidoje Labą dieną Lietuva. Partijų rinkiminės programos ir pažadai ekspertai įvertino ir sako, skamba gerai, tačiau yra tikrai sunkiai įgyvendinamų ar net keistų idėjų. Lietuvos sezonas Prancūzijoje įgauna pagreitį. Naujausius renginius Provanso Ekse tiesiogiai iš Prancūzijos apžvelgs kolegė Gerūta Griniūtė. Krūties vėžys dažniausiai Lietuvos moterų mirties nuo onkologinių ligų priežastis. Ar visos ES moterys turi vienodas galimybes, kad liga būtų nustatyta laiku? Dar viena tema apie maisto produktų kainas, kokie produktai per pasaruosius metus brango ir pigo labiausiai. Tendencijas ir jų priežastis apžvelgia portalo LRT LT žurnalistai. Kviečiu pasilikti, temų kaip ir visuomet tikrai bus ir daugiau, bet pradžioje naujausios žinios ir Marijus Žiedas. Laida Labą dieną Lietuva. Toliau jūsų ekranuose ir čia ciklas apie artėjančius Seimo rinkimus. Kai kurios partijos parašė kelių puslapių, kitos 150 puslapių programas. Ekspertai apžvelgė jas ir sako, kad čia vyrauja įvairios temos ir pažadai. Komunikacijos ekspertas Kęstutis Gečas pastebi, kad politikai dalyja pažadus, kurie tiesiog gerai skamba, bet neskaičiuoja, ar idėjos išties įgyvendinamos ir rinkimams ruošiasi. Paskutinę minutę. Vienas iš Tautos ir Teisingumo sąjungos rinkimų siūlymų – naikinti konstitucinį teismą. Esą jis tapęs politinės galios įrankiu. Tas funkcijas, kurias dabar prisisavino savo konstitucinis teismas, perteklinis, neapibrėžtas konstitucijoje realiai, reikėtų perduoti aukščiausiam teismui ir jis tą pilnai galėtų padaryti. Liaudės partija reformas vykdytų ir renkant Seimą. Numatytų Seimo nario atšaukimo mechanizmą netvirtintų Seimo narių ministrais. Užtikrintų viešo rinkimų balsų skaičiavimą. Tam reiktų apie 3000 kamerų. Iš 4 pusių video kamera ir čia stalas ir visi mato, koks biletenis prie ko yra pridedamas. Viešai, online, visi kas nori, kiekvienoje rinkiminėje apygardoje ir apylinkėje yra balsai skaičiuojami. Ir tikrai nieks nieko nesumakeluoja, papildomai nepribrauko. Nacionalinio susivienijimo programoje pabrėžiama, kad reikia stabdyti imigraciją. Konservatorių – gynyba, atgrasimas. Socialdemokratų partijos ir Nemuno Aušros akcentas – socialinis teisingumas, ekonomikos augimas. Laisvės partija ir liberalų sąjūdis daugiausiai kalba apie ekonomikos augimą skatinant inovaciją žmogaus teisų apsaugą. Patekusi į valdžią Žaliųjų partija imtųsi ne tik programoje dominuojančių ekologijos klausimų, bet ir sekmadieniais uždarytų parduotuves. Prekybos centrai nėra ta būtinoji erdvė, be kurios mes negalėtume gyventi, kaip medicinos sektorius ar kiti. 4 darbo dienų idėja nenauja, tačiau demokratai vardan Lietuvos 5-ąją siūlo skirti mokslams, o pačią idėją įgyvendinti visoje Europoje. Žmogus turi būti pajėgus prisitaikyti prie kintančių kompetencijų, skirtingų naujų poreikių, kurių iš jų reikalauja kintanti darbo rinką. Tai tikriausiai puikiai suprantame, kad rasti tą laiką kiekvienas, kuris intensyviai darbuojasi, žino, kad tai nėra lengva. Lenkų rinkimų akcija pensininkams skirtų vienkartinę 400 eurų išmoką, kurią jie galėtų išleisti poilsiui. Atsidėti kažkokias geresniam poilsiui ar išvykai seniorams yra sudėtinga. Tai ta priemonė, kad jie galėtų pailsėti valstybės skiriama, bet kita vertus, tai yra vidaus vartojimo skatinimo priemonė, būtent į turizmo sektorių orientuota. Kone visų sąrašų programuose žingsniai, kuriais partijos gerintų demografiją, didintų gimstamumą, dauguma mažintų mokesčius daugiavaikėms šeimoms, regionų partija įvestų pensijos priedą už išaugintus vaikus. Partija Laisvė ir Teisingumas, sako, vykdytų 3 vaikų politiką. Valstiečiai kiekvienam naujagimiui skirtų 10 000 eurų vertės ateities investicinio fondo vienetų. Tačiau taikos koalicija suma juos aplenkė. Siūlo vaikams atidaryti sąskaitą, kur valstybė perves 15 000 eurų. Kita kaupiamoje sąskaitė. Ta kaupiamoji sąskaita nebūtinai pravesti tada, kada jis gimė, jis jam turi atidaryti, kada jis gims. Ir tada valstybė pagal galimybę iki 21 metų turi jam sukaupti tokią sumą. Komunikacijos ekspertas Kęstutis Gečas sako, kad šie siūlymai rodo, kad politikų požiūris trumparegiškas. Kaip koncertuose būna dainų popuri,
tai pabandoma vieną kitą gerai skambančią idėją pasiūlyti. Dauguma idėjų yra, vadinkim taip, švelniai tariant, neparuoštos, todėl kad nėra aišku, iš ko tai bus finansuojama. Be to, nemažai idėjų yra tokių, kurie turi taip vadinamą atatranką. Tai reiškia, jeigu tu vienai pusiai padarai, tai kitai gali pakenkti. Dar vienas taikos koalicijos kandidatas, Marijus Čekavičius, paklaustas, kaip didinti gimstamumą, portale Žinau, ką renku, atsakė, kad atkurtų gegužines, naktigones ir per televiziją po 23 valandos rodytų erotinius filmus. Susipažinti su kandidatais į Seimą savo vienmandatėje apygardoje ir užduoti jiems klausimus galima Žinau, ką renku debatuose. Jie kasdien transliuojami LRT LT portale ir Žinau, ką renku socialiniuose tinkluose. O dabar apie tai, kad Lietuvos sezonas Prancūzijoje įgauna pagreitį ir Provanso Exe, didžiajame Provanso teatre, vakar vakare nuskambėjo Vilniaus ansamblio Niko ir Lietuvos kamerinio orkestro koncertas. Teatro foje buvo atidaryta ir fotomenininko Antano Sutkaus ir menininkės tekstilininkės Indros Marcinkevičienės paroda Crescendo Lituanie. Provanso Exe, Zarelio fonde, taip pat atidaroma paroda etnografinis opartas, kuria lydi muzikos garsai, taigi tikrai daugybė renginių, o juos iš arti stebi kolegė Gerūta Griniūtė, tai sveika Gerūta, kaipgi viskas ir atrodo dalyvaujant iš taip arti juose. Labas Simona, labas Lietuva, viskas atrodo ir skamba įspūdingai. Iš tiesų, vakar ir koncertas puikiai pavyko didžiajame Provanso teatre ir paroda susilaukė didelio susidomėjimo. Tiesą sakant, į koncertą bilietai išloti buvo visi. Ir tikrai girdėjosi, kad prancūzai mėgaujasi tą Lietuvos kultūrą. Po koncerto tiesa susitikau Lietuvos ambasadorių Prancūzijoje, Arnoldą Pranckevičių, kuris patvirtino, kad Lietuvos ir Prancūzijos kultūros tarsi pažįsta vieną kitą iš naujo, tik šį kartą labai lygiavertiškai. Labai džiugu, kad tiek daug menininkų šiuo metu iš esmės okupuoja Prancūziją. Kiekvieną dieną tenka lankytis vis kitame mieste ir matyti, kaip įdomiai prancūzai priima mūsų kultūrą, kaip jiems tai yra be galo smalsu, kad salės lūšta nuo žmonių yra sausakimšos ir tai yra iš tikrųjų mūsų vėl susipažinimas iš naujo Prancūzijos ir Lietuvos ir šį kartą lygiavertis susipažinimas. Manau, prancūzams ypatingai nuostabu matyti, kad mes esame tokia turtingi kultūra, tokie dinamiški ir įdomus, ir kad iš tikrųjų esame tos pačios europinės erdvės dalis. Tai taip kalba Lietuvos ambasadorius Prancūzijoje Arnoldas Pranckevičius. Ir taip pat po koncerto, po parodos atidarymo susitikau ir Lietuvos sezono Prancūzijoje komisarė Virginija Vitkienė, kuri taip pat pasidalino mintimis apie bendradarbiavimą, apie pasiruošimą Lietuvos sezonui Prancūzijoje. Ir štai paklausykime, ką ji pasakė apie tą bendrystę ir gražius kilnius darbus. Prancūzų institutas Paryžiuje, dirbdamas su Lietuvos kultūros institutu, turėjo surasti tam tikrą modelį, kaip sezoną įmanoma padaryti per 2 metus, kiek mes turėjom laiko. Ir labai daug padėjo, sujungdamas prancūzų organizacijas su lietuvių organizacijomis. O manau, šitas ovacijos, šita sėkmė, pilnos salės, išparduoti bilietai, dėka to, kad prancūzų kuratoriai, festivalių vadovai ir muziejų vadovai patys važiavo į Lietuvą per šitus paskutinius metus, žiūrėjo geriausia, ką turime, įsivaizdavo patys, nujautė, kas patiks jų auditorijoms, atsirinko kartu su Lietuvos kuratoriais, su įstaigų vadovais, muziejininkais ir teatrų programų sudarytais ir atsivežė tai, kuo labai tiki. Tada jau jie, kai turi čia Prancūzijoje tą, ką norėjo, tikrai labai nuoširdžiai įtikina ir savo auditorijas, kad tai verta pamatyti, kad tai yra unikalu, kad labai šiuolaikiška. Tikrai Lietuva nepristatoma kaip kažkokia egzotinė, kažkokia senovinė, tūkstantmetės tradicijos vien tik tai ar etno tradicijos šalis, bet kaip labai šiuolaikiška, kuri sugeba išnaudoti savo tūkstantinį kultūrinį paveldą. Sako Lietuvos sezono Prancūzijoje komisarė Virginija Vitkienė. Na, o mes štai čia jau su mano pašnekovais esame Vazarelio fonde ir esame toje patalpoje, kurioje yra tik šviežiai atidaryta graži paroda etnografinis opartas. Apie ją dabar ir pasikalbėsime su parodos kuratore Indre Urbelyte ir
turbūt galima sakyti, to muzikinio veido kūrėjų, garso takelio kūrėjų Matu Samulioniu. Taigi, Indre, sakėte taip prie išjungtų mikrofonų dar, kad labai svarbu, kad Kazio Varnelio darbai, kūryba atsidūrė čia. Kodėl? Tai mūsų sena svajonė buvo eksponuoti Kazį Varnelį į Vazarelio fondą, kadangi Viktoras Vazarelis yra pati ryškiausio optinio meno žvaigždė. Ir būtent pamatęs Viktoro Vazarelio, na ir kitų optinio meno veikėjų darbus, Varnelis po truputėlį ir pats pradėjo vystyti savo stilių, tai mums šita galimybė eksponuotis na, vienam svarbiausių optinio meno centrų pasaulyje yra kažkas išskirtinio ir kam sudarė sąlygas būtent Lietuvos sezonas Prancūzijoje. Na ir labai džiugu, kad galime atnešti prancūzų auditoriją ne tik tai Kazį Varnelį, kuris eksponuojamas ne tik čia, bet ir Pompidu centre, bet taip pat ir mūsų tradicinės lovatiesės ir jas eksponuoti pačiu šiuo laikiškiausiu turbūt būdu ir prikelti tarsi naujam gyvenimui iš tų pridulkyjusių skrinių. Taip, ir visam šitam reiškiniui, kuris matomas ir tikrai galiu pasakyti jau smalsautojų, čia matėme ir šiandieną, ir vakar labai daug, visam tam reiškiniui garsinį veidą, kaip sakiau, kūrė garsomenininkas Matas Samulionis, tai kaip pavyko įgarsinti visą tai, ką čia galime pamatyti ir ką mes girdime? Tai pirmiausia, mes girdime tas autentiškas lietuviškas takles, kurias ir įrašinėjom būtent Lietuvos nacionalinio muziejaus patalpose ir tai ir tapo tos kompozicijos pagrindų stuburų, kur vėliau viskas yra aplipdyta tokiom pavadinkim šiek tiek čiulioniškom ar lietuviškom harmonijom, kurios aišku yra perteikiamos jau moderniomis priemonėmis, bet buvo ir stengtasi modernizuoti tą folklorą ir pateikti visiškai naujai ir manau, kad visai pavyko sulieti tiek vaizdą, tiek garsą į vieną kažkokį bendrą paveikslą, kur kaip ir kalbėjom, kad nelabai gali atskirti, kur čia garsas, kur čia vaizdas, čia yra tiesiog viena tokia dėžė, kur linguojam, būnam, tai labai džiugu ir smagu čia būti. Smagu ir mums, ir aš dėkoju judvimo. Dabar prie savęs dar noriu pakviesti dar du žmonės, dvi muzikės, Lietuvos kamerinio orkestro muzikės, solistės, smuikininkės, Irma Bakševičienė ir Dalia Suraučiūtė, kurios šiandieną dovanos visiems susirinkusiems koncertą Vazarelio fonde ir kurios tikrai gali papasakoti, kodėl toks iškilmingas koncertas pasirinktas būtent taip, kokią programą parinkote visiems prancūzų ir turbūt pasaulio klausytojams. Sveiki. Tai kadangi Kazys Varnelis yra modernusis klasikas, tai mūsų programa irgi yra. Programa derinama klasika su modernu. Tai tarp klasikinių dar kūrinių mes pasirinkome pagroti ir prancūzų baroko kompozitoriaus Leclerc'o sonatą, dėl to, kad esame Prancūzijoje, nustamėme Provanso krašte. O modernas, nu tai aišku, Čiulionį galima irgi laikyti mūsų taip, ir klasikų, ir modernizmų jau atstovų. Taip pat mūsų kaimynų muzika ir estų, ir lenkų. Taip, ir žinau, kad jau išsibandėte erdves. Kaip skamba, Dalia, visą tai ir kaip surezonuoja su tuo vizualiuoju menu? Na, tikrai mus labai įkvėpia šitas nuostabus muziejus ir paroda. Ir manau, kad dailė ir muzika tikrai puikiai papildo vieną kitą. Nebejotinai, ir kadangi viskas papildo viską, tai mes siunčiame linkėjimus iš Provanso į Lietuvą ir dabar tokiu muzikiniu žypsniu atsisveikinsime su visais ir palinkėsime puikios likusios dienos. Bent jau vizualiai pasižiūrėjome, dėkoju Gerūtai už linkėjimus ir siunčiame juos didžiausius atgal. Gaila, kad negirdėjome, bet tikrai tas visas ir vizualus pateikimas, man atrodo, leido įsivaizduoti, kaip puikiai visą tai turėtų skambėti ir nukelti Lietuvą į Prancūziją. O čia eteryje trumpa visai pertrauka ir netrukus kalbėsime čia studijoje apie minimus žydų naujuosius metus. Likite kartu. Tęsime laidą ir dabar apie tai, kad žydai mini naujųjų metų pradžią. Priminsiu, kad kasmet šios šventės datas skiriasi, atsižvelgiant į judėjų kalendorių. O mes su užsienio naujienų redaktoriu Jolanta Paškevičiūtė dabar apžvelgsime, kokie tie naujieji metai žydams šiemet. Sveiki, Jolanta. Labą dieną. Tikrai vyrauja įtampa didelė artimuosiuose rytuose, kalbama apie eskalacijos grėsmę. Tai nebejotinai ir naujųjų metų šventė žydams keičia.
Be abejo, iš tarpiausia, kad pastebėjau, kad tų pačių vaizdų iš Izraelio, kur šventimo, tikrai, na, galima sakyti, beveik nėra. Na, paprasčiausiai, aišku, kalbama apie pasirinkimą tai šventai, tačiau tai, kad žmonės iš tikrųjų išvestų gatvėse, nors netgi, na, kariuomenė perspėja vengti didelių susibūrimų ir vengti švenčių gatvėse dėl suprantamų priežasčių, nes bet kada gali, na, gali atskrėti raketą ir faktiškai yra, na, labai pavojinga padėti šalyje. Ir kita vertus, turint galvoje, kad tai yra iš tikrųjų naujųjų metų pradžia, tai yra pasaulinė, pasaulio žydų šventė, tai be abejo ir būtinos ir maldos, ir būtinas tas menoras uždegimas kiekvieną vasarą, vakarą, atsiprašau. Ir aišku, maistas, kuris yra būtent šventinis ir būdingas, na, tai šventė, kur yra, na, žydų naujųjų metų pradžia, jinai šiemet švenčiama nuo spalio antrosios dienos saulėlydžio iki spalio ketvirtos dienos saulėlydžio. Ir kaip teigia šaltiniai, kad prasideda pirmą civilinio kalendoriaus metų mėnesį ir septintą religinių metų mėnesį. Na, žodžiu, kaip sakė Simona, kad ne kitai, kiekvienais metais minima, na, skirtinga data, na, šiemet yra būtent tą spalio antrąjį prasidėjo. Ir beje, nors trunka 48 valandas, bet tai skaitoma viena diena naujųjų metų pradžia. Žodžiu, įdomu tai, kad mes turime vaizdą iš Jeruzalės, iš nuo raudų sienos, prašome kitą vaizdą parodyti. Turime iš Jeruzalės, nuo raudų sienos, kur irgi yra šių, na, naujų metų pradžios tradicija. Štai čia, dešimtis ne? tūkstančių laiškelių Dievui yra išimami iš raudų sienos. Kažkada ir aš ten laiškelę esu palikusi. Ir tai yra tradicinis ritualas. Tam labai praktinė reiškia, beje, turintis tam, kad būtų vietos kitiems laiškams. Nes kita, va, tokia laiškelių išėmimo tradicija bus, na, surengta tik tai prieš Velykas, ta turi būti vietos, o jau matėme, kad yra iš tikrųjų pilna siena, na, palinkėjimų sau ir artimiesiems, laiškai skirti Dievui. Ir šiemet, beje, kaip teigia, na, Jeruzalės rabinai, kad labai persunkti ašaromis laiškai ir dėl žuvusių, ir dėl sužeistųjų, ir dėl tebesančių nelaisvėje. Tad, ką sako Izraelio vadovas, Izraelio vyriausybės vadovas ir vienas iš dvasinių lyderių apie šią šventę, na, galime paklausyti. Naujieji 5785-ieji mums lemtingos dienos. Tai istorinių laimėjimų, bet ir didelių iššūkių dienos, kurios mūsų dar laukia, nes kariaujame už savo egzistavimą. Suvienysime jėgas, eisime koja kojon ir nugalėsime savo priešus. Tikimės ir meldžiamės, kad šie metai būtų metai, kai Izraelio žmonės bus vieningi, pergalės metai, metai, kai visi įkaitai grįž į savo namus, metai, kai saugiai grįž visi kariai, grįžto metai, metai, kai visi pabėgėliai grįž namo, laimės, ramybės ir vienybės Izraelio žmonėms metai. Jolanta, bet tikrai ne tik Izraelis ir aplinkiniai regionai, viso pasaulio. Taip, visam pasaulio švenčia. Ukrainoje toje pačioje taip pat. Tai kaip atrodo ir kitur tas šventimas šios dienos ir vėlgi kokių saugumo priemonių įmumasi turint omenyje visą situaciją? Dabar turime mes irgi vaizdą iš Ukrainos Umanės miesto, kuris yra Čerkasų srityje, centrinėje Ukrainos dalyje, ir kur atvyko taip pat, na, dešimtis tūkstančių žydų iš viso pasaulio, taip pat ir izraeliečių, švestina naujųjų metų pradžios, nes būtent tame mieste Umanėje yra toks chasidizmo centras. Tai yra judėjimas, kuris faktiškai, na, pasisako prieš graikų ir romėnų įtaką, na, judaizmui ir faktiškai Umanėje yra to judėjimo, tokio vieno iš įkūrėjo, judėjimo įkūrėjo, rabino Nachmano kapas, ir faktiškai jisai gyveno Ukrainoje ir tos bendruomenės chasidų didelės bendruomenės, kažkada tai yra gyvenusios Ukrainoje ir taip pat Lenkijoje, na ir žinoma Jeruzalėje. Faktiškai žmonės, kurie atvykė iš Izraelio, sako, na, kaip jūs nebijojote, klausia jų, aišku, kaip jūs nebijojote vykti šalį, kurioje vyksta, na, rimtas karas. Nu, Umanė yra maždaug už 200, atsiprašau, kilometrų nuo Kyivo, ir žmonės sako, ko bijoti. Sako, čia nešaudo, čia yra truputėlį toliau, sakykime, toli nuo fronto,
Kita vertus, Izraelyje taip pat vyksta karas ir ten kiekvieną minutę irgi gali atskrieti raketą. Bet kokia atveju šventės, na, žmonės aišku švenčia, žmonės meldžiasi, nes tai yra, na, svarbi labai to viso religinio šventės ritualo dalis, tačiau aplinkybės yra liūdnos, nes būtent tas metas faktiškai Izraeliui, kai reikia gausinti kariuomenės gretas. Ir tai yra momentas smarkiai skaldantis visuomenę, nes hasidai, kurie yra pacifistai ir kurie istoriškai, na, nedalyvaudavo konfliktuose ir netarnaudavo kariuomenėje, dabar jie taip pat, na, turi būti šaukiami į kariuomenę, nes Izraelio aukščiausiasis teismas birželį priėmė nuo tokį sprendimą, kad turi būti šaukiami ir žydai, judėjai, ortodoksai ir taip pat seminarijų studentai, kuriems, na, būdavo taikomas išimtis. Ir tam labai smarkiai priešinasi kairiojo sparno, tokio partijos kairiosios ir, na, tokios kraštutinio, atsiprašau, sparno ir Izraelio valdančios koalicijos partijos, tačiau bet kokia atveju, ko gero bus, na, kitaip nebus kitos išeities, nes Liepa karo kabineto gynybos ministras Jovas Galantas pritarė planui, kad vis dėlto 18-26 metų ortodoksai, maždaug 1000, na, jaunuolių ir merginų būtų pašaukta į kariuomenę. Ir, na, kaip ten bebūtų, tačiau tai yra irgi momentas, kuris skaldo visuomenę ir neveltui, sakykime, ir Jeruzalės vienas iš rabinų ir Netanyahu taip pat kalbėjo apie tai, kad, na, labai svarbus dabar yra, na, visuomenės suvienimas. Jolanta, dar sugrįžkim prie pačių žydų naujųjų metų šventimo ir tradicijų susijusių su tuo, čia žinome, avino ragas, šventės simbolis. Taip, šofaras. Ir faktiškai, na, kaip sakiau, yra toks švenčiama ir sinagogose, ir namuose, ir yra labai svarbi, na, šventės dalis yra maldos, yra menoros, na, deginimas ir, aišku, maistas. Na, kaip sakytas, avino ragas, šofaro, tai tas gaudimas ir, kaip teigia, na, šaltiniai, kad išgirdus narago gausmą reikia pažvelgti savo vidų ir atgailauti, na, už praėjusių metų nuodėmes. Ir labai svarbi šventės dalis yra maistas. Maistas, kuris, na, paprastai valgoma, įprastai valgoma, na, tokia apvalioji chala ir oboliai, ir ten chala atsilaužus, jinai merkiama į medų, arba jį netgi oboliai merkiami į medų, ko gero turėtų būti ir labai skanu, nes, na, todėl, kad kiti metai būtų saldus. Na, Izraeliui, aišku, to labai, labai reikia ir įsivaizduoju, kiek daug prasmės žmonės teikia tam, merkdami tą chalą ir tą obolį, tą saldų medų, kad tie metai būtų saldus. Ir matėme kažkur, na, mūsų vaizdo medžiagoje galbūt, kad granatos irgi perkamos tai šventai, granatai, vaistai granatai yra perkami tai šventai, nes, kaip teigia šaltiniai, kad maždaug daugiau negu 600 sėklų, kurių yra kiekviename maždaug dideliame granato vaisiuje, tai atspindina kiekvieną įsaką judėjų, kurio jisai turi laikytis, na, todėl tos tie vaisiai taip pat yra neskiriama šventės dalis. Įdomu tai, kad šventė yra švenčiama ko gero, na, tūkstančius metų, tačiau ištakos, na, iki galo ir nėra labai aiškios, galbūt žmonės, kurie gerai išmano tos dalykus, gali daugiau pakomentuoti. Tačiau va štai žydų šventraščiai teigia, kad būtent Dievas liepė Mozei, kad Izraelio žmonės pirmąją septinto mėnesio, nesakau religinio mėnesio dieną, turėtų švęsti ją kaip poilsio dieną ir kad, žodžiu, minėti ją pūsdami ragus. Ko gero tą ožio ragą, kuris, na, kaip sakiau, turi labai svarbią prasme, kad jie išgirdus reikia pagalvoti apie save. Dėkoju Jums, Jolanta, už apžvalgą ir tradicijų ir politinės situacijos, tai sveikinimai su naujaisiais metais visiems žydams. Na, o mes čia apie šunius vedlius eteryje. Šunys vedliai vis dar didelė svajonė turintiems regos negalė, dėl to aklų ir silpnaregių sąjunga, reikalaudama pokyčių, surengė eiseną su keturkojais. Sąjungos prezidentas sako, norint palengvinti kelionės regos negalė turintiems žmonėms, būtinas finansavimas ir infrastruktūra šunų vedlių ruošimui. Apie tai išsamiau Urtė Šlevaitė. Labai diena, Lietuva, sveikinuosi iš katedros aikštės ir nors oras tikrai šiandien nedžiugina, šalia manęs labai puiki ir šilta kompanija. Ir iš tiesų šunis gali būti ne tik puikus žmogaus draugai, bet ir suteikti didelę pagalbą regos negalę turintiems žmonėms. Dėl šios priežasties šiandien vyksta eisena, o apie ją pasikalbėsime su Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos prezidentu Pauliumi Kalveliu. Labai diena. Sveiki. Tai papasakokit, dėl ko šiandien tiek daug aplinkui čia matom keturkojų, kodėl vyksta eisena? Na, žinutės yra
paprastos dvi. Iš tikrųjų, norime dar kartą atkreipti žmonių, visos visuomenės ir vyriausybės dėmesį į tai, kad žmonės su regos negalia turėtų turėti galimybę naudotis šunių vedliu ir kad programa turėtų atsirasti finansavimo. Ir antra labai konkreti ir liūdna žinutė, kad vis dėlto mes nesusikalbame su sveikatos, su socialinės apsaugos ir darbo ministerija ir norime kelti šį klausimą ir spręsti vyriausybės lygmeniu. Prie šuns finansavimo ir ruošimo valstybė dėja neprisideda. Ir visoje Europos Sąjungoje esame praktiškai viena valstybė, kuri neturi tokios programos. Latvija daugiau nei 10 šunų, Estija daugiau nei 10 šunų, Suomija 250, Vokietija virš 2000, na, o Lietuvoje vis mes dar nei vieno šuns neturime paruošto. Turime šiuo metu du šunis vedlius, kurie yra paruošti privačiomis lėšomis, vienas Latvijoje, kitas Jungtinėse Amerikos valstijose. Žmonės džiaugiasi, žmonės saugiai keliauja, įsitraukia į visuomeninį gyvenimą, na, o Lietuvos valstybei ir valdžiai vis dar reikia kažkokių įrodymų, ar tai tikrai yra nauda. Kodėl reikalingas yra šuo vedlys regos negalią turinčiam žmogui? Kuo jis yra naudingas? Na, visų pirma, tai yra laisvė judėti ir laisvė judėti saugiai. Nes jeigu jūs pasižiūrėtumėt, pabandytumėt pereiti Gedimino prospektą arba Vilniaus gatvę, ten kas antrame žingsnėje yra barai, kavinės, stalai, soleliai ir judėjimas yra labai nesaugus ir žmonės su regos negalia dažnai net neišeina iš namų. Apklausa rodo, kad kas antras tik žmogus su regos negalia išeina iš namų savarankiškai pasivaikščioti. Šuo vedlys ir būtų ta priemonė išeiti, dalyvauti visuomenėme gyvenime, darbinėje aplinkoje ir gyventi tą gyvenimą kaip įprasta. Nes, kaip ir sakau, nei viena kol kas priemonė, nei išmaniosios technologijos, nei baltoji lazdelė nepadeda identifikuoti kliučių, kurios yra virš galvos, nepadeda surasti įėjimų į pastatus, naviguoti viduje, tarkime, poliklinikoje, o šuo vedlys visą tai daro. Ką daro žmonės gyvenantis Lietuvoje, kurie nori turėti šunį vedlį? Sakote, yra pora tokių, tai kokia išeitis čia šiuo metu yra? Žmonės visų pirma turbūt tiki Lietuvos aklųjų silpnaregių sąjungos daroma veikla ir jeigu mums nepavyks sutarti su ministerija, tikiu, kad padės vyriausybė, be vyriausybės yra dar prezidento institucija, bet mes panašu, kad mes būsime priversti pradėti ieškoti ir kviesti visuomenę telkti lėšas, kad pradėti ruošti šunis vedlius Lietuvoje, nes kito kelio aš nematau. Nes, kaip ir sakiau, pasaulis nebediskutuoja apie šunų vedlių kūriamą pridėtinę vertę. Lietuvoje dėja valdininkam klausimų turbūt daugiau negu atsakymų ir tai labai liūdina. Pagrindinis ruošimas šuns ir darbas su žmogumi, nes jie turi tapti komandą, turi būti čia. Ir kas pusmetį, kas metus, šuo vedlys turi kartoti savo kursą ir įtvirtinti žinias tai, kad jisai nepamirštų. Lietuvoje, kad ir tie šunys yra iš Jungtinių Amerikos valstijų ir iš Latvijos, žmonės vis tiek nuolat bendrauja su kinologais, kad šuo nepamirštų savo įgūdžių, jeigu atsitiko kažkokie nukrypimai, kad juos šalintų ir šunį vėl primintų įgūdžius. Lietuvoje reikia visos infrastruktūros ir įsigyti šunį iš užsienio, deja tai nėra sprendimas. Todėl mes kalbame, kad šunis turi būti ruošiami Lietuvoje. O kiek kainuoja tokį šunį nusipirkti, pavyzdžiui, Latvijoje ar Jungtinėse Amerikos valstijose? Paruošti šunį kainuoja apie 20 tūkstančių eurų. Bet ta šuo dirba apie 10 metų šunių vedliu ir tai yra turbūt vėlgi tas klausimas, kad žmonėms su fizinė negale yra subsidijuojamas lengvojo automobilio įsigijimas ir jo pritaikymas apie 10 tūkstančių eurų per 6 metus. Ir jie, ministerija mini, kad tai yra priemonė užtikrinti judėjimo laisvę. Tai šuo vedlys užtikrintų laisvę žmonėms su regos negale, bet mes tos programos kol kas neturim. Ar šunys vedliai turėtų būti apmokami pilnai valstybės, kaip jūs šitą dalyką įsivaizduojat? Čia yra tik tai detalės. Mes visų pirma siekiame, kad tokia programa atsirastų. O kokia jinai bus, ar 50%, ar 90%, čia jau yra, sakykime, susitarimo reikalas. Ir tie, kurie nori, tikrai gali kažkiek tai susimokėti, bet programa tokia turi atsirasti. Koks poreikis apskritai dabar yra? Kiek tokių šunų reikėtų? Mes planą skaičiuojame, kad jeigu per metus būtų ruošiami 5 šunys, per metus
5 metų perspektyvoje visas poreikis būtų patenkintas. Bet tas procesas turi būti nuolatinis, nes šunis irgi sens. Ir kai šuo išeis į užtarnautą poilsį, į pensiją savo, nes šuo gali dirbti iki 10 metų, tai tada turi atsirasti naują šuo. Tai 5 šunis per metus, grubiai tariant 100 000, tai nėra gerovės valstybei krūvis, kurio negalėtų pakelti valstybė. Ačiū Jums už pokalbį, na, o dabar grįžtame į studiją. Dėkoju Urtė ir jos pašnekovui, o čia studijoje tema apie tai, kad Nacionalinė biblioteka įsigijo vieno lietuvių raštijos pradininkų Jono Bretkūno prozos leidinį Postilė. Tai seniausia bibliotekoje saugoma knyga lietuvių kalba, jai daugiau kaip 400 metų. Retų knygų ir rankraščių skyriaus vadovės teigimu Postilė ypatinga ne tik dėl turinio. Tyrėjus domina tai, kas šią knygą per visus amžius turėjo. Daugiau kaip 400 metų skaičiuojant religinių raštų rengėjo Jono Bretkūno Postilė laikoma pirmuoju prozos leidiniu parašytų lietuvių kalba. Martyno Mažvydo bibliotekos retų knygų ir rankraščių skyriaus vadovė sako, beveik 1000 puslapių knygą sudaro Naujojo testamento ištraukos ir pamokslai. Šis rinkinys išleistas itin dideliu tiražu, apie 1000 egzempliorių, šiuo metu atrasta tik 12. Knygoje yra aiškinama Naujo testamento ištraukos, perikopės. Tai vadinasi, yra pateikta tam tikra ištrauka iš konkrečios evangelijos ir paskui yra visas pamokslas. Ta evangelija yra aiškinama. Bet pamokslė, kas yra tas pamokslas, tai irgi ne tik švento rašto aiškinimas, bet susijęs su švento rašto kažkokiais teiginiais. Tai vadinasi, ir tos bendruomenės, krikščionių bendruomenės mokymas, kažkokiu irgi susijimas su kasdieniais dalykais, darbais, įvykiais, bet kartu ir tų krikščioniškų tiesų vertybių išskirimas. Nu, žodžiu, tie pamokslai būtent ir 16, dar 17 amžiui žmonėms pasitarnavo, na, kaip, nu, tokia mokymo priemonė. Tačiau pašnekovė priduria svarbiausia tai, kad šis lietuviškų pamokslų rinkinys metų metus keliavo iš rankų į rankas, turėjo daug skirtingų savininkų, o tai įrodo knygoje išlikę pastebėjimai proveniencijos. Bet nes mes žinom istoriją, kas tas knygas skaitė, kas jas turėjo, tai čia yra didžiausia vertė. Tai, pavyzdžiui, šitoje knygoje, aišku, tie įrašai dar reikalauja tyrimų. Nes tikrai kartais ir sunku įrašą identifikuoti, bet jau galima atkreipdėmėsi, yra knygos taisymų. Vadinasi, kažkas, kas jau geriau, gal skaitė tą knygą 19 amžiui, aha, ir mato, kad jau kažkaip galūnė ne taip gal parašyta, nes nu, skirtumas 16 amžius ir 19. Žinom, jau viena yra pavardė, kad tą knygą 1860 metais turėjo Skėris, tokia pavardė, iš Vainočių. Tai vadinasi, ten netoli Tilžės tuometinės, dabar jau yra Kaliningrado sritis. Taip pat irgi yra kažkas pasirašęs, kad šitą knygą nemokamai gavau iš savo motinos. Ir vokiečių kalba įrašų, vadinasi, jau kunigas, tikrai turėjo kunigas skaityti ir kažką ten žymėtis, jau yra visiškai kitokio išsilavinimo žmogus. Aišku, dar gali ką spręsti, kaip tas žmogus pasirašė, kokia jo rašysena, ar įgudusi, ar neįgudusi. Tai žodžiu, šita knyga dar turi tiek paslapčių ir dar turi mums, dar mums papasakos. Kiekvienas tas objektas, jisai yra unikalus tuo, kad nukeliavęs ilgą kelią, jis sukaupė daugybę informacijos. Ne tik, kas jo savininkas buvo, ar kiek jisai kainavo, bet taip pat ir savininko mintis užfiksuoja. Nes žmonės mėgo žymėtis. Tai, ką mes dabar sakome, kad žymėtis paraštėse, ne. Tik pieštuku ir visaip kitaip. Tai negaliojo mūsų pirmtakams ir buvo džiaugiamas, jeigu žmonės savo komentarus ir mintis užfiksuoja. 30 000 eurų vertės Postilė puošia kol kas dar nežinomo Karaliaučiaus graverio medžio raižiniai atspindintys įvairias evangelijos scenas. Tai yra pirmoji spausdinta knyga lietuvių kalba, kuri yra iliustruota, nes iki šiol buvo knygos neiliustruojamos, religinės skirtos praktiniam naudojimui. Ant medžio tiesiog išraižydavo piešinį ir tada jį atspausdindavo, ar tos vadinamos klišės. Kartais, aišku, tai yra sudėtingai, įsivaizduokite, jeigu tai yra smulkus piešinukai ir viskas smulkiai išraižyti medyje. Tekstą dėliodavo atvirkščiai ir vadinasi, su volu tada ant lapo spausdavo. Tai tuo pačiu, lygiai taip pačiai turėdavo įkomponuoti tarptų raidžių ir piešinį. Žodžiu, viskas labai rankų darbas. Vilniaus universiteto bibliotekos mokslinių tyrimų ir paveldo rinkinių departamento direktorė priduria, tokie atradimai labai reikšmingi Lietuvai, jie plečia tautos ir jo šaknų suvokimą. Žinoma, kad aktualios, be jokios abejonės, dėl to, kad tai yra mūsų tam tikro mąstymo ir literatūros raidos pradžia
Ir na, tai yra ištakos. Jei mes tokius dalykus žinome, mes turime šaknis. Tai yra be galo svarbu. Šiuo metu Bretkūno postilė seniausia nacionalinėje bibliotekoje saugoma knyga lietuvių kalba. Tęsime laidą toliau. Artėjant Seimo rinkimams, ISM vadybos ir ekonomikos universitetas pristato Seimo detektorių, kuris leidžia stebėti ir analizuoti Seimo narių balsavimus, lyginti politikų ir frakcijų nuveiktus darbus per šią kadenciją tebesitęsiančią. Mes išsamiau šį detektorių dabar apžvelgsime su ISM ekonomikos ir politikos bakalauro programos direktoriumi Vincentu Vabolevičiumi. Labą dieną. Labą dieną. Tai kaip veiks pats įrankis, pradėkime nuo to ir kągi žmonės ir ras užsukę į puslapį Seimo detektorius.lt. Pirmiausia, reikėtų pasakyti, kad toksai įrankis, mano žiniomis, yra vienintelis Lietuvoje, kuris žiūri ne į politikų pažadus, o į jų nuveiktus darbus. Šiame įrankyje yra vizualiai palyginti visi kiekvieno Seimo nario balsavimai plenariniuose posėdžiuose per visą praėjusią kadenciją. Tie balsavimai yra pažymėti skaičiais, už, prieš, susilaikę ir taip toliau. Ir dėl to galima palyginti Seimo narius tarpusavyje, kurie Seimo nariai balsavo panašiai, kurie balsavo skirtingai. Čia nėra kalbos apie kairę, dešinę, apie politinę ideologiją, čia yra kalba grinai apie matematinį duomenimis grįstą panašumą. Ir tas panašumas rinkėjui gali suteikti daug naudingos informacijos. Pavyzdžiui, jeigu jūs vienmandatininkas paaiškėjo, kad balsavo svarbiais klausimais panašiai į tuos politikus, kuriems nepatinka, galbūt jums reikia persigalvoti, ar jūsų vienmandatininkas vertas palaikymo kitose rinkimuose. Arba atvirkščiai, jeigu jūs labai gerbėte ir mėgstate kuri nors vieną didelės partijos politiką, jums gali knietėti reitinguoti į jį panašius tos partijos narius balsuojant daugiamandatinėje apygardoje. Šitas įrankis jums parodytų, kurie Seimo nariai balsavo panašiausiai į jūsų gerbiamą politiką ir tada jūs turėtumėt galimybę racionaliai pasirinkti, ką reitinguoti daugiamandatėje. Be abejo, yra ir sudėtingesnių mokslinių išvadų, kurias galima daryti iš šio įrankio, ir dėl to labai džiaugiuosi, kad mūsų studentai galės taip pat
tobulėti, naudodami šitą įrankį ateityje. Tai ką ir pastebėjot, kurdamas šį įrankį visą ir tuos duomenis rinkdami, ar daug skiriasi politikų pažadai ir tada jau realūs darbai, žiūrint į tai, kokie jie buvo per kadenciją. Pavyzdžiui, gynybos srityje pastebėjot, kad tarp politikų priešpriešas iš esmės nėra, kalbant apie sprendimus įvairius. Taip, tai pirmi pastebėjimai, kurie krenta į akį, yra tokie, kad užsienio reikalų nacionalinio saugumo srityje skirtumai tarp visų frakcijų balsavimo vidurkių yra labai nedideli. Vadinasi, mūsų valdantieji sutarė, nesvarbu, kokie partijai atstovautų, iš kur kyla grėsmė Lietuvai ir kaip su to grėsmė reikia dorotis. Tačiau socialinėje srityje, sveikatos reikalai, pavyzdžiui, žmogaus teisės, panašios srytis, skirtumai yra žymiai didesni. Ko gero, tas irgi yra savaime suprantama, nes partijos atstovauja skirtingiems rinkėjams. Įdomiausia, ko gero, ekonominė sritis, kadangi šioje vietoje turime įvairovės, tačiau ta įvairovė ne visada yra tokia, kokios tikėtumės. Pavyzdžiui, socialdemokratai, kurie yra tradiciškai laikomi kaip kairiaisiais, pasisakančiais už didesnį valstybės vaidmenį ekonomikoje, dažnai ekonominėje srityje balsuoja labai panašiai, tarkime, į Laisvės partiją. Jeigu galima, net galėtume pademonstruoti, kaip veikia šitas įrankis ir kaip galima pasiekti štai tokių kartais netikėtų išvadų. Jeigu turėtumėte tas skaidres, apie ką kalbėjome prieš laidą, aš mielai dokumentuočiau. Štai, tai atvykstame į Seimo detektorių, pirmiausiai įsivedame adresą seimodetektorius.lt, atsidaro šis puslapis ir spaudžiame ant politikai ir frakcijos. Eikime į kitą skaidrę. Ir turime galimybę pasirinkti iš politikų sąrašo arba frakcijų sąrašo. Šiuo atveju lyginsime Laisvės frakcijos balsavimų vidurkį su kitomis frakcijomis. Eikime kitą skaidrę. Prieš lyginant su konkrečiomis frakcijomis ir Seimo nariais, galima spustelėti ant mygtuko 10 panašiausių, 10 skirtingiausių. Ir iš karto bus atrinkti politikai, kurie balsavo arba panašiausiai, arba skirtingiausiai šiuo atveju su Laisvės frakcija. Tačiau tai mūsų nedomina šiuo metu, mes pasirinksime tris frakcijas, kurias lyginsime su Laisvės frakcija. Konkrečiai pasirinksime socialdemokratus, Tėvynės sąjungą ir valstiečių žaliuosius. Dabar reikime kitą skaidrą. Toliau turėtume pasirinkti temas, kurios mus domina. Temos yra suskirstytos pagal pagrindinį komitetą, kuriame įstatymo projektas buvo svarstytas prieš balsuojant dėl jo plenarinėme posėdyje. Taigi pasirinksime tuos komitetus, kurius svarstytos temos mus domina. Pavyzdžiui, sveikatos apsaugos, švietimo, nacionalinio saugumo ir taip toliau. Kai pasirinkame temas, spaudžiame toliau ir einame į kitą skaidrę. Ir štai gauname rezultatą. Rezultate turime Laisvės frakcijos balsavimo vidurkio palyginimą su Tėvynės sąjungos, socialdemokratų ir Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos. Laisvės frakcija šiuo metu būtų pačiame grafiko viršuje. Tenais, kur Y šį yra vienetukis, galime įsivaizduoti tiesią liniją ir tai būtų Laisvės frakcijos balsavimas. Dabar mėlyna linija, einanti prie pat grafiko viršaus, yra Tėvynės sąjunga. Dėl to čia matome, kad beveik visais klausimais Tėvynės sąjungos frakcijos vidurkis buvo praktiškai identiškas Laisvės frakcijos vidurkiui. Tai nėra labai nuostabus rezultatas. Šios partijos yra valdančiojo koalicijoje ir koalicijoms parlamentinėje sistemoje yra būdinga disciplina. Kaip vyriausybė nutarė, tai valdančiosios frakcijos ir balsuoja. Toliau matome, kad pagrindinė nuosteklių opozicija yra valstiečiai žalieji, visais klausimais yra toliausiai nutolę nuo Laisvės frakcijos. Ir galiausiai, mano minėti, socialdemokratai. Labai įdomus, kadangi kai kuriais klausimais, pavyzdžiui, sveikatos apsaugos klausimais, pačiame gale matome socialdemokratų raudona linija krenta žemyn. Kitais klausimais, pavyzdžiui, žmogaus teisių, panašumas tarp socialdemokratų, konservatorių ir Laisvės frakcijos yra didžiulis. Bet tai yra nenuostabu, kadangi tai yra ideologiniai panašumai. Įdomiau yra, sakykime, panašumas ekonomikos arba socialinių reikalų ir darbo srityje. Čia socialdemokratų linija yra labai artima konservatoriams ir Laisvės frakcijai, nepaisant to, kad lūkestis būtų kitoks. Taigi, patiesų paspaudę kelis klavišus, mes galim pamatyti įdomių detalių apie tai, kokios frakcijos balsuoja panašiai, kokios balsuoja skirtingai, kaip tai išsidėsto skirtingose temose. O kaip matot šį įrankį, ar čia būtent šiems Seimo rinkimams ir sužinoti daugiau apie kandidatus būtent čia, ar matot ir testinumą šito įrankio, tarkim, jau ir kitoje kadencijoje taip pat pildyti, atnaujinti įrankį ir toliau rinkėjams turėti progą sužinoti daugiau?
Be jokios abejonės, toksai geras dalykas negali būti užleistas. Mes ketiname rinkti duomenis, beje, Seimo kanceliarija labai geranoriškai sutinka dalintis informaciją ir juos apdoroti, plėsti funkcionalumų kiekį ir šitą įrankį turėti ilgą laikį, visiems prieinama, nemokama. Ir labai džiaugiuosi, kad be ISM ekonomikos ir politikos studentų, kurie talkina kuriančiai įrankį, taip pat prisideda tokios kompanijos kaip NFQ Technologies, Oxylabs, Hostinger, kas garantuoja šito projekto testinumą. Dėkoju Jums už šį įrankio pristatymą. Vincentas Vobolevičius apie Seimo detektorių, kuris leidžia sužinoti daugiau apie politikų ir darbus, kaip girdėjome, ne tik pažadus įvertinti ir palyginti juos. O mes toliau čia laidoje apie maisto produktų kainas, kokie produktai per pastaruosius metus brango ir pigo labiausiai. Portalo LRT LT verslo žurnalistas Robertas Matius palygino. Labas, Robertas. Labadiena. Tai nagrinėj, kiek pasikeitė nuo praėjusio rugpjūčio iki šio, ar ne, per metus? Taip. Ir kai kurie pasebėjai, kad pigo daugiau negu 30%, bet yra ir kas brango, ir beveik 50%, taigi tikrai labai daug tų skirtumų. Pradėkim nuo labiausiai išaugusių kainų, galėsim matyti ir ekranuose tas tendencijas, tuos produktus, kas labiausiai ir išaugo kainą. Lyginant valstybės duomenų agentūros pateiktus duomenis, tai pastebime, kad beveik 50% paaugo česnakų kainos, daugiau nei trečdalių kakavos milteliai, ketvirtadalių apelsinų sultis, penktadalių šokoladas. Daugiausiai tam įtakos turi įvairūs globalūs reiškiniai, na pavyzdžiui, tos ir gamtos sąlygos būna permainingos, taip tarkime, dėl česnakų derliaus dar nėra viskas iki galo suskaičiuota, bet matoma, kad Kinijoje, Indijoje galėjo būti šiemet derlius truputį mažesnis, dar kito ir tiekimo būdas, kad dalis česnakų, pavyzdžiui, yra jau ne vežami, o plukdomi ir dėl to tam tikri kaštai padidėjo, ką matome iš kitų rezultatų, tai kavos kaštai irgi sviravo, kadangi sulaukta ir mažesnio derliaus, dėl kakavos lygiai taip pat matoma, kad pavyzdžiui, kakavos derlius rinkoje yra rekordiškai mažas ir kakavos žaliava ir jos kaina yra, pavyzdžiui, 200% didesnė negu praėjusiais metais biržoje. Tai dėl to brango ir šokoladas, ir įvairūs kiti šokoladiniai produktai, tai natūraliai mes tos kainų skirtumus, kainos paaugėjimą pajuntame ir parduotuvėse, ir kavinėse. Beje, netikėtai ir zefyrai išbrango. Taip, pastebėta statistikoje, kad penktadalių šiemet zefyrai yra pabrangę, bet pavyzdžiui, ekonomistas Algirdas Bartkus neižvelgė, kokios tos kitos priežastys galėtų būti, negu tai, kad vienas pagrindinių Latvijos gamintojų tiesiog panorėjo sulyginti šiek tiek kainą, lietuvišką kainą su latviška kaina, nes būtent Latvijoje tie gaminami zefyrai yra brangesni, o Lietuvoje, kadangi kita rinka, jie yra pigesni, tai galbūt panorėjo šiek tiek uždirbti daugiau. Kad netrodytų, kad viskas vien tik brango ir labai sudėtinga tapo apsipirkti, pasižiūrėkime, kas vis dėlto ir atpigo per metus. Galim pastebėti, kad labiausiai pigo įvairios daržovės ir vaisiai, na pavyzdžiui, svogūnai trečdaliu, kriaušės trečdaliu, ketvirtadaliu kopūstai, pomidorai penktadaliu. Kas galėjo turėti tam labiausiai įtakos? Palyginome su ekonomistu ir jisai sako, kad iš esmės kainos grįžo į tą normalų kainų lygį, nes, pavyzdžiui, dar praėjusiais metais, lyginant praėjusių metų vasaros sezoną ir rudens sezoną, kainų lygis buvo dar ženkliai išaugęs ir būtent tie 30% padėjo, kad ta kaina susinormalizuotų ir grįžtų prie labiau mums patogesnės ir malonesnės kainos. Mes beje ir LRT Facebook'e dienos klausimo paklausėme, galime netrukus matyti štai rezultatus, ar pastebėjo žmonės, kad produktai atpigo, dauguma visgi sako, kad ne, bent jau čia LRT Facebook'e, tai čia gal dar irgi priklauso ir kur apsiperka, gali ir skirtingose prekybos centruose kažkiek matyti keisti. Tikrai skirtis. Taip, ir būtent šita statistika ne visai apžvelgia bendrąjį prekių krepšelį, kuris, nesakykime, sudaro mėsos produktus, pieną, duoną ir visa kita, tai daugiau yra tiesiog tie produktai, kurie ryškiausiai brango arba pigo, bet, na, žinoma, būtent tie keletas tų produktų, kurie įprastai galėtų patekti į tą prekių krepšelį, kai apsiperkame, na, jie gali šiek tiek sumažinti tą bendrąją kainą. Pasižiūrėkime į
prognozuojamas ir būsimas tendencijas, nes čia panašu, kad sunerimti turėtų tie, kurie ypač mėgsta apelsinų sultis ir gal net turėtų suskupti nusipirkti jų daugiau. Taip, sulčių mėgėjai turėtų susimastyti, žvelgti, kaip reikės elgtis toliau, nes prognozės bent jau apelsinų sulčių yra nekokios, tai jau matoma, kad šiemet apelsinų sultis pabrango ketvirtadaliu. Kalbama, kad kokios tos yra priežastys. Iš esmės, tai nulėmė labai prastesnis derlius ir Lotynų Amerikoje ir tai, kad na, tam tikri kenkėjai aktyviau puola medžius. Ir dėl to na, numatoma, kad ta kaina apelsinų sulčių gali brangti dar ir 50%. Tai susimastyti verta. Ar yra dar kažkokių patarimų žmonėms ar kažko, į ką vertėtų atkreipti dėmesį, matant štai prieš akis visą tą statistiką ir pabrangimų, ir kainų sumažėjimų? Mhm. Iš esmės, tai ką matome šitoje statistikoje, matome sezoninius produktus, tai pavyzdžiui, va, kas pigo daržovės įvairūs vaisiai, tai iš esmės, tai kas ir apskritai būna raginama, skatinama gyventojams būtent maitintis būtent tai sezoniniais produktais ir tada ta kaina būna kiek geresnė, nes pavyzdžiui, dar kas matoma statistikoje, kad šiemet ir šilaukės, pavyzdžiui, 16% yra atpigusios, tai dažnai matydavome ir įvairiose prekybos tinkluose, kad na, ta kaina būna kiek mažesnė ir, pavyzdžiui, gyventojai galėjo ir arba dažniau pasilepinti jomis, arba, tarkime, didesnį kiekį, geresnę kainą nusipirkti. Dėkoju tau, Robertas Macius, portalo LRT LT žurnalistas. Na, o jei norite plačiau susipažinti su visa statistika, kasgi per metus pasikeitė kainose, tai kviečiame apsilankyti portale LRT LT ir ten tekstą įsamesnį ir surasti. O štai eterija dabar trumpa pertrauka, po kurios apie augantį sergamumą krūties vėžių. Likite kartu. Apie krūties vėžį, kita tema mūsų laidoje, nes šiuo vėžiu serga vis daugiau ir vis jaunesnių moterų. Jis yra pagrindinė mūsų šalies moterų mirties nuo onkologinių ligų priežastis. Kas keičiasi, kalbant apie patikras nuo šios ligos ir apskritai kokias ligos tendencijas stebime, apžvelgsime įsamiau su pagalbos onkologiniams ligoniams asociacijos direktorė Neringa Čekienė. Labą dieną. Labą dieną. Kokiose amžiaus grupėse dažniausiai ir užklumpa ši liga, nes paminėjau jau, kad yra ir jaunesnių atvejų, nereikia įsivaizduoti matyti, kad čia tik tai vyresnio amžiaus moterų problema. Tai išties vėžys yra tokia liga, kuri dažniau vystosi su vyresniu amžiumi. Tačiau nepaisant jauno amžiaus žmogui gali būti vėžys, todėl yra labai svarbu savistaba, savitira ir pastebėjus tam tikrus nerimą keliančius simptomus, savalaikis kreipimasis į šeimos gydytoją. Prevencinės programos yra skirtos tiems žmonėms, kurie yra visiškai sveiki, nejaučia jokių simptomų, tačiau kadangi jau paprastai pradinėse stadijose vėžys yra tylus, jis neduoda jokio simptomų, tam yra paskaičiuota, kad apsimoka vykdyti prevencinės programas. Lietuvoje tokios yra onkologiniai srity 4, krūties vėžio programa iki šiol buvo skirta moterims nuo 50 iki 70 metų amžiaus. Gera žinia, nuo sausio 1 amžius ilgėja, moteris pagal šią programą galės pasitikrinti jau nuo 45 metų ir iki 75 metų. Taip plius 10 metų iš ties ilgai ėjom link šio sprendimo, ilgai diskutavom su sprendimų priėmėjais, nešėm statistiką ir labai džiaugiamės, kad šis sprendimas yra priimtas ir jau būtent nuo kitų metų moteris sulaukusios 45 metų amžiaus turėtų gauti kvietimus. Kas dar keisis, nes vėlgi daugėja ir genetinių tyrimų? Kita gera žinia yra tai jau sergančioms moterims, jeigu yra liga nustatyta, dabar ateina individualizuotas medicinos amžius, specifinis į žmogų orientuotas gydymas ir tam atsiranda nauji diagnostiniai metodai. Tai vienas iš tokių metodų yra naviko molekuliniai tyrimai. Nuo kitų metų bus pradėta kompensuoti 20 naujų tyrimų, kurie padės parinkti tikslingesnį, labiau pacientėm tinkantį gydymą. Ta, kas svarbu pažymėti, kad dažnai sukeliami, žinant nuotrupą informacijos, atrodo, kad visom, ne visiems navikam tai yra reikalinga. Krūties vėžys atrodo vienas žodis, tačiau susirgimų yra skirtingų tipų. Yra hormonams jautrus, dvigubai neigiamas, trigubai neigiamas, yra
specifinių mutacijų. Tai būtent gydytojas pasako ir parenka, kam yra tikslinga, kam yra reikalinga ir tam bus parinktas. Tačiau labai svarbu, kad ir patys pacientai domėtųsi ir žinotų, ko paklausti ir tada jaustųsi ramesnė. Bet kuriuo atveju statistika rodo, kad tik apie pusę moterų turinčių galimybę čia jau nemokamai pasitikrinti dėl krūtų vėžio, jie pasinaudoja. Kaip manot, kodėl? Kodėl nėra didesnis tas procentas ir čia žinoma apima jau tas, kam priklauso nemokama patikra, bet kaip ir minėjot, svarbu ir anksčiau žiūrėti, tikrinti savo sveikatą, bet atrodytų nepakankamai tai daroma. Tai visose prevencinėse programuose žmonių dalyvavimas yra pernelyg mažas, matom, kad skaičiai yra metų iš metų apie 60%, kas duoda, kad vis dar daug susirgimų yra diagnozuojama pažengusiose stadijose. Prevencinės programos yra tiem žmonėm, kurie nejaučia jokių simptomų ir kartą darant pagal nustatytus terminus, kartą per 2 metus mamogramą, būtų tokie pastebėti mažyčiai pakitimai. Kai yra vėžys mažas, dažnai užtenka net operacijos, gydymas yra greitesnis, trumpesnis, lengvesnis ir mažiau kainuojantis. Tuo tarpu taip ir agresyvių formų turime ir savo bendruomeniai, pola bendruomeniai, kur susirenka pola kortelės turėtojai, turim tokių liudijimų, sako, aš prieš 3 mėnesius dariausi mamogramą, viskas buvo gerai, o dabar užčiapiau su ir man sako 3 stadijos krūties vėžys. Taip yra agresyvių ligos formų, yra sunkiau diagnozuojamų ligos formų. Tačiau labai svarbu, ir onkologai turi labai gerą sakymą, ne kiekvienas gumbelis yra vėžys, tačiau kiekvienas gumbelis turi būti tikrinamas dėl vėžio. Tad jeigu yra kažkokios simptomatikos, būtina tikrintis. Kitas aspektas yra, kad sakom, kad vėžys jaunėja. Pagal statistiką, krūties vėžių Lietuvoje suserga apie 1600 moterų per metus, iš jų apie 1/5 yra jaunesnės negu 50 metų amžiaus. Moteris suserga ir jeigu joms yra 20 metų ir 30 metų ir 90 metės ir svarbu, kad moteris kreiptųsi pagalbos. Šiuo metu Pasaulinė sveikatos organizacija yra iškėlusi šūkį krūties žinomumo mėnesių nelik viena su vėžio liga, su krūties vėžio liga. Tai labai norėčiau paraginti tos moteris, kurios dar nėra atradę pacientų bendruomenių, palaikymo bendruomenių į jas jungtis. Viena iš jų esame mes, pagalbos onkologiniam ligoniam asociacija pola.lt. Mes turim pacientų gidų programą. Tai pavyzdžiui, krūties vėžių sergančios moteris yra pas mus 9 savanorės, kurios laukia jūsų skambučių ir gali pasidalinti savo kelionės per ligą išgyvenimais, patarimais, padėti susiorientuoti. Jaučiam, kad dalis moterų slepia diagnozę nuo artimųjų, sako, aš nenoriu jų gąsdinti, aš nenoriu, kad pasikeistų požiūris į mane, ar išgyvena tam tikras vidinius išgyvenimus. Tai tam reikia ir pastiprinimo. Galima gauti psichologų pagalbą, galima gauti teisininkų pagalbą, nes dažnai onkologinė liga, jinai tokia ištinka kaip nušaltas dušas. Žmogus nesitiki, nors ir žino, kad liga yra šalia, tačiau kiekvienas mūsų galvojam, kad jį aplenks. Tačiau, kai ištinka, iškyla daug klausimų ir žmogus dažnai renkasi vienas likti. Nes ir taip yra, atrodo, mes lietuviai tokie linkę į vieni išgyventi sunkų etapą. Tačiau mano žinutė yra, kad pagalba yra, jūs jos ieškokit, nebijokite kreiptis. Gali būti ir artimųjų pagalba, gali būti ir pacientų bendruomenių pagalba ir taip pat pasitikėkit gydytojais. Lietuvoje yra galimybė rinktis gydymo įstaigą, rinktis gydytoją ir tai yra labai svarbu. Todėl mes pacientams sakom, išnaudokit tą savo teisę, tačiau jeigu jau pasirenkat, pasikliaukit gydytoju, būkit jam atviri. Nes gydytojas ir pacientas dirba komandoje, kad pasiektų geresnį gydymo rezultatą. Tai tam yra irgi labai svarbu, kad žmonės ateidami pas gydytoją nenutilėtų, nepasakytų, kad ką kažką vartoja šalia, ar kas šeimoje sirgo. Ir dar labai tokia svarbi žinutė tą dieną prevencinės programos, tačiau dabar žinom daug aspektų apie paveldimumą. Ir yra dalis vėžių sąlygoti BRCA tokio geno ir jis yra dažnai, tarkim, jeigu šeimoje tėtis ar senelis sirgo prostatos vėžių, rekomenduojama yra
įdėmiau tikrintis moterim, nes gali būti ir krūties vėžys susijęs. Jeigu šeimoje daug krūties vėžio atveju, rekomenduojama anksčiau vyram tikrintis dėl prostatos vėžio, nes tai lygos visiškai skirtingos, tačiau sukėlėjas genetinė mutacija yra ta pati. O pats išgydymas, jeigu lygintume, kokį medicininį prieinamumą Lietuvoje turi pacientai ir, pavyzdžiui, kitose ES šalyse, kaip šiuo atžvilgiu mes atrodome, ar pakankamas, ar tinkamas tas gydymas yra? Priklausomai nuo vėžio tipo, daliai vėžių pakanka standartizuoto gydymo, kuris yra standartinė chemoterapija, jinai yra ilga, sudėtinga, tačiau gydymo rezultatai yra geri. Tuo tarpu dalis vėžių yra tokie, priklauso nuo specifinės genetikos, yra sudėtingesnio profilio, agresyvesni ir jiem išrasti nauji vaistai. Imunoterapija, taikinių terapija, dėja su inovatyviu vaistu prieinamu. Pas mus yra labai prasta situacija Lietuvoje ir čia yra labai didžiulis lūkestis ateinančiam naujai politiniai vadovybei, kad tą situaciją išspręs, nes visgi mūsų pacientai turi prastesnės galimybės negu kitų ES šalių, žiūrint pagal statistinės suvestinės esamą pačioje lentelio, tai visgi norėtųsi tos geresnės situacijos. Dėkoju Jums už apžvalgą, pagalbos onkologiniams ligoniams asociacijos direktorė Neringa Čekienė. O toliau eteryje prie orų keliausime, apžvelgsime tai, kad sinoptikai sako, nors jau ir šalnos buvo, dar tikrai šiltesni orai nepasitraukė ir netrukus gali vėl atšilti. Kiek ta šiluma laikysis ir kokia ji bus išsamiau, ne tada Noravičiūtė apžvelgs. Visas šaltis yra atplūdęs iš šiaurės ir na, tikrai vėsiau yra šiaurės Europoje visoje, šalčiau, vėsiau ir visoje toje šalčio zonoje išliksime visą šią savaitę. Na ir tik tai kitos savaitės jau pradžioje pradės tas šaltis trauktis ir iš pietų šiek tiek jau plūstelė šiltesnė oro masė. Bet iki tol tikrai būsime visoje vėsioje oro masėje ir tikrai dienos nešiltos bus. Šiandien diena jau šiuo metu lyja daugelyje pietinių šalies rajonų, centriniuose rajonuose, dėl to, kad iš pietvakarių nuo Lenkijos plūsta naujas žemos lėgas sukūrys, kuris šiandien jau ir pasiekė pietinius rajonus ir toliau keliaus per visą šalį. Tai diena šiandien nusimato lietinga, dar viena tokia apniukusi diena. Vėjai šiandien pūs šiaurės rytų krypties, bus vidutinio stiprumo ir temperatūra tikrai nebus jai kaip kilti, kadangi lietinga ir debesuota, tai tik tais apie 7-12 laipsnių šilumos. Artimiausia naktį orai bus labai panašus, kadangi ciklonas keliaus toliau, tai daugelyje vis dar rajonų turėtų palyti, ypač šiaurės rytuose ir toliau pūs šiaurinių krypčių vėjas bus nestiprus. Nuo temperatūra tai nekris labai sparčiai naktį, bus apie 4-9 laipsnių šilumos, kadangi daug debesų ir lietaus. Rytojus dieną lietaus turėtų jau būti mažiau, ciklonas pasitraukė, šiek tiek iš vakarų jau stiprėja aukštesnios lėgios rytis, tai lietaus tik tais pasitaikys vietomis, tokio silpno daugiau lietaus, bet dangus dar vis dar bus tikrai apsiniaukęs, debesuotas ir tų pragiedrulių ir saulės tikėtis nelabai verta. Po šiaurinių krypčių vėjas ir toliau, daugiau šiaurės rytų, nestiprus, o įdienojus šiek tiek bus šilčiau apie 9-14 laipsnių šilumos. Šeštadienio naktis nusimato kiek sausesnė, kadangi anticiklonas nuo Baltijos jūros ir toliau stiprėja, jo centras ties Baltijos jūra, tai naktis turėtų būti sausa, atsirasti pragiedrulių ir atitinkamai ir temperatūra kris sparčiau, tai daug kur turėtų būti apie 4-9 laipsnių šilumos, o šiauriniuose šalies rajonuose bus vėsesnė naktis, ten atvės ir iki 1-3 laipsnių šilumos, na ir žinoma, dirvos paviršyje tikėtinos ir šalnos iki 5 laipsnių šalčio. Šeštadienio diena irgi nusimato visai nebloga, anticiklonas ties Baltijos šalimis, tai ir toliau pučia nestiprus šiaurinių krypčių vėjas, bet džiugu tai, kad lietaus jau mažiau, pragiedrulių daugiau, tamsus ir žemi debesis piečiau Lietuvos keliauja, tai turėtų būti visai nebloga diena ir temperatūra jau sviruoti apie 11-16 laipsnių šilumos, tai šiek tiek galima sakyti bus ir šilčiau. Sekmadienio naktį orai išlieka labai panašus, turėtų būti irgi dar viena sausa naktis ir žinoma gaivi naktis. Tai temperatūra per visą ilgą naktį spės nukristi iki 1-6 laipsnių šilumos ir tiek ore vietomis, tiek dirvos paviršyje jau daug kur galime sulaukti šalnų iki 5 laipsnių šalčio.
šalčio. Sekmadienio dieną orai irgi visą dar dieną bus labai panašus, tačiau link vakaro arties naujas ciklonas iš pietų, tai vakare pasieks pietrytinį šalies pakraštį, bet bendrai visą dieną turėtų būti sausa daug kur ir tikrai pragiedrulių nemažai, tai tokia visai nebloga diena. Vėlgi toliau su šiaurės rytų krypties vidutiniu stiprumo vėju ir temperatūra labai panašiai kaip ir šeštadienį svyruos apie 11-16 laipsnių šilumos. Pirmadienio naktį minėtas ciklonas iš pietų keliauja tolyn, tai vat jau jo centras visai netoli Lietuvos ir nakties metu rytinėje šalies pusėje daug kur turėtų palyti, visai ir intensyviai netgi, na, o vakariniai šalies rajonai po jūrio zona išliks sausesnė, tai tokia rytuose lietinga naktis ir žinoma temperatūra labai nevienodai irgi pasiskirstis nakties metu, tai bendrai tarp 4-9 laipsnių šilumos vėl, bet šiaurės vakariniai rajonai tikrai bus vėsesni, ten liks vos keli laipsniai šilumos ir vėl dirvos paviršyje ten tikėtinos ir šalnos. Pirmadienio dieną, tai šis žemos lėgio, su kuris ir tolin trauksis vėl nuo mūsų iš šiaurės rytus, bet dar rytiniuose Lietuvos rajonuose turėtų trumpai palyti, daugiau pirmoje dienos pusėje to lietaus bus, vėlgi vakariniai rajonai išlieka sausesni ir temperatūra svyruos apie 10-15 laipsnių šilumos. Antradienį orai vėl keičiasi, vėl naujas anticiklonas stiprėja, tai visi žemos lėgio sukuriai pasitraukia ir sustiprėjus aukštais lėgio zonai jau nakties metu, lietaus tikimybė bus visą antradienio parą maža ir pasisuka jau pietričių krypties vėjas, kuris mums pamažu neš ir šilumą. Tai antradienio naktis irgi turėtų būti apie 4-9 vėl šilumos, o antradienio dieną šilti turėtų sparčiau iki jau iki 11-15, netgi kur 16 laipsnių šilumos. Ir kitos savaitės viduryje orai nusimato gana malonus su pietričių krypties vėjais, tai jau ir naktis tikrai turėtų būti šiltesnės apie 50 laipsnių šilumos, dienomis netgi galima tikėtis apie 13-18 laipsnių šilumos, tai ypač pietų Lietuvoje bus visai šiltos dienos ir lietaus tikimybė išliks maža. Toliau metą socialiniams tinklams Modestas Naudžius studijoje. Sveikas, Modestai. Labai. Kalbėjom apie orus ir orų prognozes, tai čia šiek tiek su meteorologiniais oro balionais susijusi tema, tik ji dabar visai kitam kontekste, kalbant apie kontrabandą skambai. Na, tikrai taip. Ir jeigu, pavyzdžiui, dabar galima dar šiek tiek kitaip pakreipti, pavyzdžiui, televizijos prodiuseris Laimonas Kirkutis, jis pasitelkia šiek tiek tokius sportinius terminus ir sako, kad šios dienos sporto naujienose, tarkim, Lietuva pralaimi 0-1 nekontroliuojamiems meteorologiniams balionams. Ir ką Laimonas rašo, kad didžiulė, pavyzdžiui, ekspertų komisija, ministrai, saugumo specialistai, fizikai ir panašiai stovi užvertę akis į dangų ir vis dar svarsto, kaip įveikti šią sudėtingą kontrabandos gabenimo priemonę. O balionai toliau skrenda, leidžiasi oro uostuose, kariniuose daliniuose su neaiškaus turinio juodomis dėžėmis. Tuo metu, kai Izraelis šimtais naikina į juos skrendančias Irano balistines raketas, mūsiškai bando numušti nekontroliuojamą oro balioną, kurio galbūt net nereikia mušti, užtenka susekti tuos, kurie atvyks susirinkti turinio. Bet gal neužbėkime taip toli įvykiams už akių, sako Laimonas, pabandykime lankais, ietimis arba laidinėmis, liaudėje žinomomis kaip ragatkės. Na ir ta pačia tema pasisakė ir žurnalistas Rimidas Valatka, jis čia prisiminė tikrai puikiai žinomą istoriją apie Mikę Pūkuotuką ir ten skambėjusią dainą, būtent šiame filme. Na ir sakoma, kaip žinoma, iš Milno knygelės Pūkuotuko pasaulis visiškai prastos, bitės nei už ką nepatikėjo, kad meška, skridusi balionu, yra debesėlis. Gi mūsų sienos nuo rytų banditų saugotojai ir po pirmojo, ir po antrojo šimto meškų su balionais pasiskraidimo nei už ką negalėjo patikėti, kad cigarečių pirkimštų balionėlių virvelės tampo rusų meška. Net neprileido tokios galimybės. Jei paminat, tai net menko protelio meškiukas, koks buvo Mikė Pūkuotukas, suprato, kad būtent šauti. Kristoferi, tu privalai šauti balionėlį, ar tu esi pasiėmęs savo šautuvą? Kristoferis Robinas šautuvą turėjo ir netgi įspėjo, kad jeigu jis šaus, balionas nueis niekais. Mūsų ginkluotojų pajėgų Robinas šautuvo su savim nebuvo pasiėmęs. Drąsiai jaučias debesėlis, sako Rimvidas Valatka. Modestai, kita tema apie Seimo rinkimus artėjančius. Na ir čia labai yra sudėtinga, žvelgiant socialinius tinklus, iš tiesų turi brautis per daugybę reklaminių
žinučių iš politikų, kurie visi nori pasirodyti, kokie yra geri ir kokie bus dar geresni, jeigu pateks į Seimą. Bet vis dėlto bent jau porą žinučių, tai pradėsiu nuo Andriaus Tapino. Jis sako, iki Seimo rinkimų liko 10 dienų ir pasižiūrėkime, kiekgi skaidrinam čekučių istorijos herojų nori patekti į Seimą. Patikrinęs 6 pagrindinės partijas, radau 22 tokius kandidatus, neskaičiuojant jau pasitraukusių Sinkevičiaus ir Višniausko. Daugiausia 7 čekistus turi konservatoriai, 5 LSDP gretose, po 4 pas valstiečius ir demokratus, po 1 pas liberalus ir Laisvės partiją. Taigi, vat tokie dalykai, tiek tų žmonių jų yra. Na, o jeigu dar apkalbant apie tas reklaminius dalykus, ką mes galime išvysti, dabar tikriausiai ir mūsų pašto dėžutėse daug nuotraukų, kartu šalia nuotraukų, aišku, ir tekstai, bet tie veidai, jie visada nori atrodyti kur kas geresni, tai menininkas Jonas Valatkevičius skelbia tokį tekstą, sako apie grožį, politiką ir TikToką. Taigi, ar verta pykti dėl to ant politikų, kad jie savo nuotraukose naudoja Photoshopą, tiesiog pasigražina? Ar verta juoktis? Jonas Valatkevičius sako, mes juk tą patį darome. Pasipuošėme, pasidažome ir einame pas profesionalų fotografą, kad jis mus LinkedIn'o paskyrai ar šeimos albumai nupaveiksluotų su lempomis ir Photoshopu. Dažniausiai taip, kad gatvėje to žmogus greičiausiai net nepažintum. Vienintelis skirtumas – kas mus skiria nuo tų politikų, mums apsimesti lengviau. Ilgiau paslapti galima įsaugoti daugumos socialinių tinklų draugų metų metais tikrovė nesutinkame. Politikų apgaulė išnyra iš karto, kaip tik realistiškas vaizdas pasirodo TV žiniuose ir portalų naujienuose. Gal dėl to ir akį labiau rėžia. Na ir dabar, čia vis dar kalbam apie nuotraukas, tačiau tik tokia taip pat. Dabar šiais laikais randuojama daugybė visokių filtrų, taigi vėlgi tas noras atrodyti geresniais, tai apie tai ir diskutuojama taip pat ir socialiniuose tinkluose. Kas netkreipia dėmesio, gal dabar atidžiau pažiūrės į pašto dėžučių turinį ir kiek ten realūs vaizdai tose nuotraukose, o mes dar apie tai, kad Vilniaus universitetas džiaugiasi medicinos mokslo centro atidarimu. Iš tiesų, ypatingas įvykis, didelis džiaugsmas visiems mokslininkams, visam Vilniaus universitetui ir štai universiteto rektorius Vidas Petrauskas rašo, kad šiandien ypatingas įvykis universiteto ir Lietuvos medicinos istorijoje atidarime universiteto medicinos mokslo centrą. Vilniaus universitetas jis primena, medicinos fakultetas veikia ir profesionalioji medicina egzistuoja nuo 18 amžiaus. Nuo tada iš universiteto toliau į visuomenę sklido naujo ir modernaus klinikinio gydymo standartai, sako rektorius. Naujasis centras sudarys sąlygas proveržiai sveikatos moksluose ir suteiks naujas galimybės tarp dalykiniam bendradarbiavimui, kuris būtinas žengiant pažangios, individualizuotos mokslų paremtos medicinos keliu. Taip pat tuo įvykiu džiaugiasi ir, mums pažįstamas profesorius Vytautas Kasiulevičius sako, būtent šis centras šiandien atvėrė duris, šios dienos Vilniaus medikų mokslo bendruomenė laukia 22 metus. Ačiū visiems, kurie šią svajonę įgyvendino. Kita tema apie tai, ką girdėjome ir žiniuose, kad Seimas įpareigoja užsieniečius ir juos samdančias įmonės ne iškart nuo 26-ųjų, bet aptarnauti klientus lietuvių kalba. Taip, ir žinoma, čia labiausiai, ko gero, rankomis ploja kalbos sergėtojai. Na ir vienas jų yra Valstybinės lietuvių kalbos inspekcijos vadovas Audrius Valotka. Jis sako, kad priimtos tos pataisos ir sako, laiko pasirengti įstatymo įgyvendinimui dar yra iki naujųjų metų, bet tai iki 26 metų, tai yra dar metai, dar ir virš, bet tai nemenkas iššūkis kalbų mokymo įmonėms ir darbdaviams. Pirmiesiems turbūt smagiau, nes didės apyvartos, o štai darbdaviams. Sąnaudos. Tikiu, kad valstybės institucijos ras protingų sprendimų, kaip palengvinti darbdavių naštą ir tuo pačiu nešvaistyti valstybės lėšų. Ir dar primenu, kalbos išmokyti neįmanoma, jos galima tik išmokti. Į oro uostus nukeliausim, orų prognozę sužinojame, kad šiek tiek atšils, bet aš jau per šias pasarasis dienas ir žeminės striukės spėjau išsitraukti, kaip orų pokyčiai Vilniaus oro uosto srautus veikia. Na, įdomu tai, kad ko gero dabar dar gerokai daugiau pagausės srautai iš Lietuvos tų žmonių, kurie keliaus ieškoti to šilumos, jie striukių nenori, nepaisant to, na ir čia galima tiesiog, na, pastebėjimu ir pasidžiaugimu Lietuvos oro uostų vadovo Simono Bartkaus sako, kas nutinka, kuomet vidutinė paros temperatūra nukrenta žemiau plus 8. Merai tada pradeda šildymo sezoną, o oro uostus grįžta
6 Antalijos iki 6. Tai galima paaiškinti, 6 Antalijos reiškia 6 skrydžiai į Antaliją, būtent labai labai anksti iki 6 ryto. Arba 8-9 reisai per dieną vien tarp Vilniaus ir Turkijos pakrantės. Ir šioje vietoje galima pasidžiaugti Lietuvos rinkos flexibility, sakykime, tokiu lankstumu. Praktiškai visoje Europoje kol kas nėra kitos šalies, kurioje žmonės atostogautų prie viduržemio jūros daugiau spalį negu rugpjūtį. Dažnai matau nustebusias aviakompanijų ir oro uostų vadovų akis, kai parodau statistiką, kokie pas mus yra stiprus tie shoulder seasons. Tai yra, tarkim, tokie tarp sezoniniai tie dalykai. Šiaip manau, kad šis trendas įsiplės per visą Europą. Graikijos, Italijos, Turkijos ar Ispanijos pietuose tikrai geriau spalio pradžioje nei Liepos vidury. Turizmo organizacijos dirba visoje Europoje, išplėsti sezoną siekia, kuomet pas mus tai jau yra faktas. Žodžiu, tie rytiniai skrydžiai vėl tikriausiai apie tai esame ir rodę, kai būtent ketvirtą ryto skrenda, penktą, pilnas ruostas žmonių. Modestai, dar pačioje pabaigoje galim senos karalienę ir legendą Džordaną Butkutę pasveikinti. Tikrai taip, ir čia šiandien kartu mes galime kartu su LRT, būtent štai toks paskeltas tiesiog priminimas, galime priminti šiandien Džordanui Butkutei, ko čia slėpti, sukanka 55. Iš tiesų, gražus jubiliejus ir daina skamba iš 92 metų, čia iš koncerto sporto dar rūmose, taigi nemylėjau tavęs, bet gal nesakom, kad nemylėjom jos. Mylėjom tikriausiai, per gimtadienį tikrai reikia sakyti taip, bet kuriuo atveju ir pasileisti, paklausyti jos dainų, jei štai dabar užsimanėte. Ačiū Modestai, ačiū jums, kad buvote drauge su mumis, visai netrukus Marijus Žiedas ir naujausios žinios. Kviečiu pasilikti ir toliau, LRT. Iki.